čia šilta, mano šiaip garuoja, man šokia, su liudais pavarbė rūkas, jau nustoja viskas. Eik, tu savo žygį grinai lediniai, kaip iš šaldytuvą, kai ištrauk. Iš tokių, kai gautum. Eina, na, žiauru. Kažkas net po lapais, po medžiu pavažiavo. Nu, mašinik atlaikė, nesudušu nagai. Bet tai žiauru. Eina, na, kiti. Bet kokie, karuočiai. Pavarė, kai turi būti. Tu ištirps. Klausyk, nereikia mums leduko Coca-Cola atsišaldyti. Žiauru. Kiemas plaukia.